Kauno Vytauto didžiojo universiteto botanikos sodo oranžerijos stogą beveik siekianti 12 metrų aukščio palmė aukščiausia Lietuvoje. Plačius jos lapus pavasarį papuošė didžiuliai, egzotišką aromatą skleidžiantys žiedai. Žiedinai įspūdingi yra labai dideli, šiaip apie 1,5 arba net 2,5 metro. O šiaip žiedinas daro labai daug smulkyčių žiedelių, kurie paskui subrandina uogytės su po vieną sėklytę viduje ir išbarsto čia po visą teritoriją ir paskui sudygsta pas mus kaip pikdžiulis. Pavasarį pasirodė palmės žiedai laikosi apie mėnesį. Didžiausius Lietuvoje palmės apžiūrėti užsukė mokinukai, sako palmės žiedus įsivaizdavę kiek kitokius. Man didžiuliai labai lapai patiko, nes aš nesu dar mačius tokio dydžio lapo niekada, tai man labai patiko šitie lapai. Tokie. Tu žiedus pavyko įžiūrėti? Jo, truputį. Jie irgi yra visai didžiuliai. Toksai kaip pūkai tokie, va ten aukštyn. Taip ir įsivaizdavai, kad palmės tokius žiedus turi ar kitokius? Ne, įsivaizdavau kitokius. Kokius įsivaizdavai? Nežinau, gal tokie kaip iš lapų eina, taip aukštyn. Stogą tuo įremsianti palmė Kaune išauginta iš sėklytės, atkeliavusios iš Italijos. Šiemet palmė jau 70 metų. Palmė dar yra vadinama kopūstinė palmė, nes jos tie ūgliukai būdavo valgomi, ypač anksčiau populiariai, nes primindavo šiek tiek lyg ir kopūstą ar artišoką, tai buvo gan populiari, bet žmonės, kai nuskina tuos pumpurus viršūninius, tai palmės žūsta. Tai dabar, aišku, visokios organizacijos gal šiek tiek prižiūri, kad ribotų jau tą valgymą. Neįprastai žiedais pasipošė ir laukia auganti tikroji metasekvoja. Per 60 metų spiglius metantis medis pražydo pirmą kartą. Nežinau, nuostabu ar smagu, paprasčiausiai įdomu, keista. Toks keistas jausmas, kad net sunku paprasčiausiai apibūdinti. Nes laukia ir staigas pasirodo yra kažkas įdomesnio, nei kasdieną lapas ir šakelė. Natūralioje aplinkoje metasekvoje daugintis pradeda praėjus 30 metų, tada ir pasirodo vadinamieji žiedai. Lietuvoje metasekvojų subręsti prireikė 2 gubai daugiau laiko. Tai yra priklausantis spigliuočiams metasekvoja ir jinai neturi tų tikrųjų žiedų, o turi mikro ir makro strobilus, kurie yra ant to pačio medžio. Tie geltoni tai yra mikro strobilai, o makro yra žali, tokie mažiukai, kaip ir ten būna vėliau, kai jau apsidulkina, ten būna užauga sėklos konkorėžiukė mažam. Jei pasirodys kankorėžiai, darbuotojai sako bandysia iš jų daiginti ūglius. Dabar Kauno botanikos sode auga 3 metasekvojos. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.